Ne, ne, jiems sako. Nepatraukime mes už galvos, tie krūstai užsikabino. Labytis. Važiavau iš darbo ir vien kalnuką važiuoju, žiūrau, laukuosi koks tai juodulys. Bet čia, sakau, pažįstami laukai, nieko takminio jokio nebuvo, nieko. Ir atkreipiau dėmesį, jau šyriau. Ir da važiuoju, žiūrėjau, kad čia koks tai žvėris prieinu, kad elnės. Ir pagal viską, tai pagal mane, tai mašinos kabytas jisai, neradom šūvę jokio nieko, yra nubrozdinimų ant kojos, ant snukio. Nu ir paskambinau būrelio pirmininkui, būrelio pirmininkas gamtos apsaugai, nu ir liepė paimti iš laukų tą elnę.